Esprimo le mie sentite condoglianze per la scomparsa ieri sera del rabbino Elio Toaf, già rabbino capo di Roma. Popiežius Pranciškus pirmadienį Vatikane jį aplankiusiems Europos rabinų konferencijos delegacijos nariams pareiškė užuojautą dėl susitikimo išvakarėse Romoje mirusio buvusio vyriausiojo rabino Elio Toafo mirties, išreiškė savo artumą visai Romos žydų bendruomeniai ir jos vyriausiajam rabinui Ricardo Di Segni. Prisiminė rabiną Elio Toafą kaip taikos ir dialogo vyrą, kuris priėmė šventąjį popiežių Joną Paulių II per jo istorinį apsilankymą Romos sinagogoje. Šventasis tėvas pasidžiaugė katalikų bažnyčios ir žydų bendruomenių jo vos ne 50 metus pastoviai tęsimų dialogu, priminė žydų ir krikščionių atsakomybę sekuliarizmo paženklintoje ir ateizmo grasinamoje Europoje liudyti Dievo ir žmogaus gyvybės šventumą, perspėjo dėl rūpestį keliančių antisemitinių tendencijų. Kiekvienas krikščionis privalo visų griežtumų smerkti bet kokias antisemitizmo formas, taip pat prieš krikščionis ir kitų religijų tikinčiuosius nukreiptas neapykantos ir smurto apraiškas. Šoa atminimas tebūna perspėjimu mums ir ateities kartoms.